Ilgai laukta diena pagaliau pasibeldė į mūsų duris. Mes su jumis sveikinamės iš BetSafe LKL pirmenybių 30-ojo sezono ketvirtųjų finalo serijos rungtynių. Būkite pasveikinti atvykę į Vilniaus Jeep Arena Kauno Žalgiriui. Gerai, keičiasi ginamaisiai. Štai, koks gražus apgaulingas judesys ir akrobatinis gynybinio stiliaus centras, bet nuolat imasi iniciatyvos ant pusėlio. Markusas Fosteris lygina rezultatą, pereina vidurio liniją ir stato užtvarą Edgarui Ulanovui. Du prieš du, Ulanovas su Geisu, Edgaro Ulanovo, kokio sugėtikumo lygio. Greičiai spėja išsirinkti savo žmonės. Čia lygia buvo lygias prieš Mirkevičių, 2 plus 1. Žaidimai, jeigu pataikytų tritaškių prie pick and roll. Taip, greita kontrataka ir taškai iš pokrepčio. Čia Vilniečiai nespėjo grįžti į gynybą. O Kolumas toliau daužo krepčio lanką. Ir Lepavičiaus slauteris. Gražus techniškas metimas. Komandos žaidžia tokį nervingą. Ir neįtikėtinų rezultatyvų krepšinį. Bet čia Laurynas Birutis buvo laisvas. Dabina kamulį atšilygiai Fosteris. Ir paėmė atšilygiai. Kinių nelaimės. Kaip sakė legendinis Bilas Russellas, jeigu čempionu nori tapti vienas, tai HSS. Šioje karštoje arenoje ir karštose rungtynėse. Evaldas Kairys. Jūsų gynėsi žalgiriečiai ir apsigynė. Oi, niekas prie Taylor'o neprieina. Margeris dairosi komandą. Kairys nusimeta kavų, Leckas nori tritaškio. Ir tritaškas. Vilniaus Rytas nepataiko. Didesnį neatrodė, kad gautų traumą ar padarytų pražangų. Tikrai įdomus faktas ir čia korpusu prisidengia kamuolį nuo Fosterio. Taylor'as. Labai atsiprašau, kad pertrauksiu Vaidai, bet duokim žiūrovam pasiklausyti ar pats ten. Dimša Taylor'ui, Taylor'as, pagavimas, metimas, tinklelio dugnas. Atvėsina, meta netiksliai kamuolys, tenė čia lanko Vilniečiai, metasi į greitą pulimą, Fosteris pasiūlė po krepšį. Dėjimas iš visos, skirtumas mažėja iki... Aišku, pasiseka Rytoj, Fosteris. Į kairę. Ir taškai. Artas Butkevičius vieną ataką, bet pažiūrėkime, ar jie apsigins Vilniečiai. Dimša, per trumpas metimas, Kevanau, ima kamuolį. Taileris Kevanau. Trumpai papildyti tavo prieš tai išsakytą mintį. Nebuvo labai ilgos pertraukos. Čia pražanga ir taškai, Ignas Brasdeikis. Zevičiaus meistriški taškai. Fosteris pro nugarą kiša kamuolį, tai yra rizika. Na, čia jau Fuksas pasmeta netiksliai. Edgaras Ulanovas atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Butkevičius laisvas iš aikštės. Plius 7 Kauno Žalgiris. Brasdeikis prieš Goramą. Dimša. Stato užtvarą keičiasi ginamaisiais. Rytas Brasdeikis iš vidutinio nuotolio. Nepataiko. Normato rankose kamuolys. 7, 6, 5, 4, 3. Markusas Fosteris įkeitė. Plius 1 turi Vilniaus Rytas. Kazys Maksytis. Evaldas Kairys, Margeris, Normatas Kytis, Radzevičius, Goramas ir Markusas Fosteris bando sutrukdyti. Žalgiris bėga.